ateikit, pažiūrėkit. Labai daug mums dovanojo gamta. Pušynai, piliakalniai, Nemunas. Daug sukurto žmogaus. Namai, keliai, tiltai ir aikštės. Šis nuostabus ir žalias miestas švenčia savo gimtadienį. 439 metai, o man tik 39. Čia gimiau ir užaugau. Ir šiandien mūsų miestui norėčiau pirmiausiai palinkėti drąsos. Drąsos keistis. Drąsos kurti ir statyti, drąsos padėti vieni kitiems, drąsos išlikti savimi ir be abejo drąsos sugrįžti. Kad čia būtų gera mums visiems, mums, vaikams ir mūsų anūkams. Alytiškiai, jūs ir tik tai jūs esate savo miesto šeimininkai. Su gimtadieniu visus.